Trifazė elektra. Net Lenkijoje šitaip nenukremta įtampa, nebūna šitokio apkruvimo turint trifazę elektrą. Pas mane šaldytuvas ir akvariumas įjungta ir vienintelė lemputė padaryta su prailgintuvu. Tai va, šitaip yra vagiam, atvirai vagia Badauskai. Badauskai vagia atvirai. Trifazė elektra negali turėti šitokios apkrovos ir viskas vyksta visom 3 fazėm, nors mes esam pasijungę ant vienos fazės. Va. Šaldytuvas, pažiūrėkit, kiek vagia. 43 šaldytuvo variklį draskų, nes jis yra per jėgą 30 su viršum kartų. Per jėgą elektra pareina. Laidas yra šiltas. Reikia jį su rankom pačiupinėti, kad pamatytumėt, pajaustumėt, kad laidas yra šiltas. Kada 143 iš vis laidas pradėjo raitytis. Net matosi, kad laidas tiesiog nuo kiekvieno degimo yra jau pajodavę. Laidas yra nukerpamas ir iš naujo pajungiamas jau. Elektrikai padarė naujai. Elektra yra vagiama. Šaldytuvas neturi 42 vatų. Ruodmenys dar yra net klaidinami, nes palei šaldytuvo garsą 288 kažkur pareina įtampa. Badauskai net nesugeba suskaičiuoti. Palei šitiek vatų galit netitinka net elektros suvartojimas. Eilinė Badauskų klaida. Netitinka net elektros suvartojimas palei šitiek vatų. 3 metus jie vagia elektrą, klaidindami ir net matematinės klaidas darydami.